namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna. Hare Krishna. Šiandien skaitysime Šrimad Bhagavatam pirmos giesmės 19 skyriaus pirmą tekstą. Tai naujas skyrius, kuris vadinasi Šukadevo Gosvajama pasirodymas. Šukadevo Gosvajama pasirodymas. Tai va pirmas tekstas. Suta uvača. Suta uvača. Mahipatis tva atkatat karmagarhyam. Mahipatis tva atkatat karmagarhyam. Vičintajan atmakritam sadurmana. Vičintajan atmakritam sadurmana. Ahomaya ničamanarya vatkritam. Ahomaya ničamanarya vatkritam. Niragasi brahmani gudhatejasi. Niragasi brahmani gudhatejasi. Suta uvača. Suta uvača. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Vičintajan atmakritam sadurmana. Vičintajan atmakritam sadurmana. Ahomaya ničamanarya vatkritam. Ahomaya ničamanarya vatkritam. Niragasi brahmani gudhatejasi. Niragasi brahmani gudhatejasi. Suta uvača. Suta uvača. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Vičintajan atmakritam sadurmana. Vičintajan atmakritam sadurmana. Ahomaya ničamanarya vatkritam. Ahomaya ničamanarya vatkritam. Niragasi brahmani gudhatejasi. Niragasi brahmani gudhatejasi. Suta uvača. Suta uvača. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Vičintajan atmakritam sudurmana. Vičintajan atmakritam sudurmana. Ahomaya ničam anarya vatkritam. Ahomaya ničam anarya vatkritam. Niragasi brahmani gudhatejasi. Niragasi brahmani gudhatejasi. Suta uvača. Suta uvača. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Vičintajan atmakritam sudurmana. Vičintajan atmakritam sudurmana. Ahomaya ničam anarya vatkritam. Ahomaya ničam anarya vatkritam. Niragasi brahmani gudhatejasi. Niragasi brahmani gudhatejasi. Suta uvača. Suta uvača. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Vičintajan atmakritam sudurmana. Vičintajan atmakritam sudurmana. Ahomaya ničam anarya vatkritam. Ahomaya ničam anarya vatkritam. Niragasi brahmani gudhatejasi. Niragasi brahmani gudhatejasi. Матаджи. Сута увача. Сута увача. Махипатиства атхатат кармагарьям. Махипатиства атхатат кармагарьям. Вичинтаян атмакритам судурмана. Вичинтаян атмакритам судурмана. Ахомая ничам анарья ваткритам. Ахомая ничам анарья ваткритам. Niragasi brahmani gudhatejasi. Suta uvača. Suta uvača. Mahipatistva atkatat karmagarhyam. Vičintajan atmakritam sudurmana. Ahomaya ničam anarya vatkritam. Niragasi brahmani gudhatejasi. Транскриптас. Сута увача. Сута увача. Сута госвами стари. Сута госвами стари. Махи патиха. Махи патиха. Каралюс. Каралюс. Ту.
Bet. Bet. Atha. Atha. Taip grįždamas namo. Taip grįždamas namo. Tat. Tad. Tas. Tas. Karma. Karma. Poilgis. Poilgis. Garhiam. Garhiam. Vertas pasibjaurėjimo. Vertas pasibjaurėjimo. Vinčajan. Vinčajan. Taip galvoju. Taip galvoju. Atma kritam. Atma kritam. Jo padarytas. Jo padarytas. Sudur manaha. Sudur manaha. Labai prislėgtas. Labai prislėgtas. Aho. Aho. Deja. Deja. Maja. Maja. Aš. Aš. Ničiam. Ničiam. Bjaurus. Bjaurus. Anarija. Anarija. Necivilizuotas žmogus. Necivilizuotas žmogus. Vat. Vat. Tarytum. Tarytum. Kritam. Kritam. Pasielgiau. Pasielgiau. Niragasi. Niragasi. Su nekaltu. Su nekaltu. Brahmani. Brahmani. Brahman. Brahman. Gudha. Gudha. Rimtu. Rimtu. Tadžasi. Tadžasi. Galingu. Galingu. Jo dieviškosios malonės Šrilas Prabhupadas vertimas ir komentaras. Šrila Prabhupada ki. Džiai. Šri Suta Gosvami tarė. Grįždamas namo valdovas, Maharaša Parikšitas, galvoju apie tai, kaip jauriai ir barbariškai jis pasielgė su tobulu, įdų neturinčiu brahmanu ir labai dėl to krintusi. Komentaras. Devotasis valdovas gėlėjosi, kad nesąmoningai taip netikusiai pasielgė su įdų neturinčiu galingu brahmanu. Karalius buvo kilnus žmogus, o kilniam žmogui atgailauti natūralu. Ir atgaila išperka visas netyčiomis bakto padarytas nuodėmes. Baktai be abejonės neturi įdų. Baktas nuoširdžiai atgailauja dėl atsitiktinių savo nuodėmių. Ir viešpaties malonė, visos bakto nenorimis padarytos nuodėmes sudega jo atgailos ugnyje. Sūtau vačiam, mahipatys, tva atkatat, karmagarhiam, vičitajanat makritam sadurmanam, ahomaja ničamanarjevat kritam, Niragasi brahmani gud katejasi. Šri Suta Gosvami tarė. Grįždamas namo, valdovas Maharaša Parikšitas galvojo apie tai, kaip jauriai ir barbariškai jis pasielgė su tobulu įdų neturinčiu brahmanu ir labai dėl to krimtosi. Tai va, prieš tai buvo skyrius 18, mes skaitėme, kaip brahmano sūnus prakeikė Maharaša Parikšitą. Aš naugas skyrius turėjau 50 šlokų, šitas deniautas skyrius, reiškia, Šukadėvos Gosvami pasaulymas turi 40 šlokų. Ir šitam skyriu eis kalba, kaip Maharašas Parikštas apmasto savo polį, kaip jis priima sprendimą išeiti prie Gangos upės, kaip ten susirinka žemės visatos ryšiai, žemės ir ryškiai išminčiai ir visos visatos ryšiai. Padės išmintiausi, nusileidžia iš, reiškia, dangiškų planetų, iš rojinių planetų, stebi, padeda, lenkiasi, garbina, šlovina Maharaša Parikštą, nes jis pandų giminė matot. Tai kiek skaitėme apie Maharaša Kištirą, kiek dabar skaitome apie Maharaša Parikštą, tai rodo tiesioginį bendravimą, anksčiau, reiškia, tarplanetinį bendravimą su aukštesnės gyvomis būtybėmis. Ką dabar... Įsivaizduokit, kiek mes nusiritom dabar, kokią civilizaciją barbarišką mes dabar su teleskopais žiūrim, raketas skrenda į viršų, ten bandom surasti mėnulį, dar kažkokių gyvų būtybių. O tai aiškiai rašo, kas tokie atskrenda, iš kur, kokie išminčiai ten, iš kokių planetų, ką įveikia, kaip išeina, kaip duoda patarimus. Čia, nu, viso kosmologija, čia toks transcendentinis, reiškia, aktas dvasinis, matyti tą visą kūrinyje. Čia net nereikia įsilavinimo, čia kiekvieną dieną skaityti ir perbrasti tą kosmologiją, o dabartiniai. Mokslininkai, nežinau, milijardus išleidžia valstybės, kad ten, nu, va, ten kažką rastų. O tai iškus įrodymus. Bet su mumis niekas nebendrauja, kadangi mūsų sąmonė dabar tokia. Mes turėtumėm pagautumėm tą pusdėvį, jis kartu ką darytumėm, reiškia. Skerstumėm, žiūrėtumėm, kas ten padaryti. Skrodimą darytumėm. Iš karto. Užmigdytų ir draskytų, reiškia, pjautų žiūrėtų, iš ko jis ten sudarytas, kokie organai, dar kur, nes mūsų toks, nu, toks barbariškas mąstymas, pažiūrėt, kas viduje, nu, kokia ten sudėtis, garantuotai. Jeigu tik mes dabar galėtumėm, toks bendravimas būtų, reiškia, kokie organai, dar kaip ilgiau pragyventi mums reikėtų, mes norėtumėm paimti jo DNK, reiškia, įsiaiškinti kokią kraujo struktūrą, kaip norėtumėm prailginti savo amžių. Čia milijardas procentų. Tai būtų tik tai, reiškia, galvotumėm, kaip nepabėgtų, iš grotų nešyti, iš kurius kamerus, reiškia.
Tokia mūsų dabar civilizacija. Labai primityvi. Tai va, čia Sudha Gosvamis, jis jau pasakoja po tų įvykių, po Maharadžo parikšto išėjimo, Namišanius miške, kur vyko tūkstantmečio aukojimas jagė. Ten irgi buvo suėję visi visatos išminčiai, ne šiaip savo kažkas. Visos visatos išminčiai, matot, išminčiai anksčiau rinkdavosi. Dabar mūsų tas išmintigumo centras jungtinės tautos, taip vadinamos, aš kur suvažiuoja. Pasaulio tai buvo galingiai, valstybių vadovai, ten kažką pasaulyje kalba. Ten atsirado ozono skylė, ten vanduo tirpsta, ten karo, kad nebūtų, kad kažkas skursta, visai išmintis. Bet visi skirsto, vieni prieš kitų pasirodo, gudrauja, diplomatija. Nėra bendro imperatorius, nėra nei vieno valdovo, kuris būtų dievo atstovas, kiekvienas savo. Ir išrinktas 5-7 metam, ten antrą kadenciją, pirmą kadenciją, taip jis skirsto, tai viskas baigėsi. Liaudė savo, valdovė savo, dievas dar savo, visi nutrūkė, jok ryšiai nėra. Nei tarp čia vykdomosios ir valdžios ir tarp žmonių, nei tarp dievo, nieko, viskas nutrūkė. Kiekvienas galvoja apie save. Tai va čia šitas Sudha Gosvamis pasakoja tiems išminčiams. Nes jis buvo dalyvis to akto, va, kuris bus ateityje čia, kaip Maharadžas parikštas, nuės prie Gangos upės ir lauks savo mirties. Ir sako, čia mes žinom, kaip mąstė ir kaip elgėsi Šame Karišis su Širingiu sūnumi, kai jau rado tą gyvatę ant peties. O čia prasideda pasakojimas išgyvenimai ir poelgiai sprendimai Maharadžo parikštos, va ką jis. Pasakoja vieną istoriją su Sudha Gosvamis, dabar jis pasakoja, reiškia, labai nuosekliai, logiškai, apibūdino ten, dabar jis logiškai pasakoja, toliau ką Maharadža parikštas išgyveno. Sako, grįždamas namo, matot, Maharadža parikštas galvoja. Matot, mes irgi kartais galvojam, ką padarom ne taip, kaip jis bjauriai pasilgė. Nu jo, tikrai, nu, lyg tai kvaila, ne. Visas imperatorius žemės, reiškia, paima ir uždeda tą pastipusią gyvatį, ne šiaip, ne taip. Proto nesuvokimo, ne? Matot, pasirodo didžios asmenybės, kartais pasielgia, nu, idiotiškai, taip sakykime, ne? Bet mes žinom, kad jam tas protas aptemo dėl viešpaties, nu, viešpats aptemo. Viešpats, mes žinom, ir Kurukšetos mūšyje kišosi Krišna, ar ne? Jis kišosi ten ir Bimai parodė šitai, kur suduot, suviesdu šitai Duryodhanai. Tai buvo draudžiama kutinis, reiškia, du žemiau dubens. Dubens, iškiai, turėjai duoti, va, čia kažkur iš šono, va, čia viskas, riba. O Bima, reiškia, kai kalė čia sulaužė, reiškia, kojas, kaip sakant, permušė, tai buvo vis, nu, pasibiūrėtinas, taip turėjau jį patį nužudyti, pagal visus, reiškia, kšatorių kodėjus, elgesius, taip, ne, negali būti, nu, taisyklės yra taisyklės. Duriot, kad net laikėsi, bet Krišna parodė, kad kaltanais. Mes žinom, kad Krišna apgavo, reiškia, Jodhištyrą. Jodhištyrą, neišėjo kitaip dronačiarijos šitaip nužudyti, ar ne, dronačiarijai vedė kariuomenę, buvo jau, Bišma jau buvo pašautas, ir šitas, dronačiarijai vadovavo kariuomenį, ir Kauravams irgi buvo blogai, ir Krišna ką sugalvojo planą, reiškia, dronačiarijai turėjo silpną vietą, buvo prisirišęs prie savo sūnaus, Ašvathamos, ir jis tikovės tik dėl sūnaus, o taip mes, net didžiausias mokytojas, guru, iškis, atkovojo iš Draupados karalystės, nu, sūnų nekilmingą, sūnų Brahmaną, jeigu jis tėvas Brahmanas, sūnus Brahmanas padarė šatrijų, tačiau valdovą, ne, atėmė iš Draupados pusė karalystės. Va, ir dabar mūšiais irgi prisirišimas buvo, ir pamenam, kaip Krišna pasakė, reiškia, Jodhištyrui, sako, nu, nenukausim, reiškia, dronačiarijos, kol nerasim silpną vietą, sako, tu turi pasakyti, kad nužudytas jūsų sūnus Ašvathama, ir tu štai yra, ne, aš nesakysiu, tu turi sakyti, ne. Tai sako, tu pasaky, kad nukautas dramblys, o mūšė buvo dramblys, irgi Ašvathama vardu. Ir tada, Jodhištyra sako, iš tikrųjų yra toks buvo, jis net mūšė, kad ir jam blogai, jis tik sakė teisybę, jis sako, reiškia, dabar nukautas dramblys, dabar nukautas Ašvathama, ir norėjo sakyti dramblys, ir Krišna papūtė, reiškia, kreuklė, ir dronačiarį išgirdo, reiškia, dabar nukautas, nu, prieš tai, reiškia, žmonės pasklido gandas, bet ten greip pradėjo šnipštėtis, ir dronačiarį klausė, ar nukautas mano sūnus. Ir šitas, Jodhištyra sako, dabar nukautas, reiškia, Ašvathama dramblys, logiškai, ten sakinėkite, tai dėliojasi sanskritu.
Krišna pabudė ir Dronačarija išgirdo, kad nukautas dramblį, nu, šitas ašvatkama, o dramblį nebeišgirdo. Viską susitrumpino. Mano kaip. Ir jis viską. Meta kovos vežimą, lip ant žemės. Ir iš stadioną tas, kai jis viskas, jis beginklis. Iš stadioną, kurio vienintelis tikslas, tai iškėtėjimo iš tą pasaulį. Per jėgį nukartą jam galvą. Fuk, viskas. Jis jau sakoma, kai Dronačarija sėdo, į lotoso padėti, reiškia ant žemės. Padėjo ginklus, jis jau kaip pats išėjo, sakoma, taip jau. Kad ir kito galvos jau ten nebebuvo net gyvybės, paliko kūną, Dronačarija, viskas. Jis išėjo. Tai va, tai Krišna va taip elgėsi. Tai Krišna čia irgi supainiojo Maharadžą Parikšitą. Maharadžą Parikšitas vis tiek, žinot, čia gi nežinai, kad Krišna supainiojo. Visgi, nu, tai mes čia dabar žinom, kaip yra, nes su tokios vamis perpasakoja. Va, kaip viskas buvo. Dvasiniai mokytojai turi realizacijas, mato, kaip viskas buvo. Vilgodai pasielgė Maharadžą Parikšitą. Tu Maharadžą Parikšitą netiena, jis netiena ta mintis, jis nemeta. Nu, čia Krišna mane aukščiausio dievos mūsų painioja. Ne, jis galvoja, aš pats padarėjau. Ir jis gailisi. Barbariškai. Barbaras tai reiškia neišauklėtas. Dabar visi praktiškai barbarai. Mes dažniausiai barbarus vadinam ten Afrikos gentis, Amazonės džiunglės, Pietų Amerikos gyvenęs tautės, nu, tipo pirmykštė, žinot, laukinės. Bet barbaras, bet va visi barbarai. Visa žmonija pasakė, praktiškai barbarai. Nes ką daro, išžudo kitas, reiškia, gyvas būtybės, himsą, prievartą, kitų būtybių atžvilgių. Nesuvokia, kaip viskas yra. Ir čia jis mato, aš pasilgiau su tobulu, įdų neturinčių brahmanų. Įdų neturinčių brahmanų. Nėra, neprikipsi prie šamio koryšio nieko. Aišku, mes galim prikipti, kad jis taip išavo prie sūnų. Reiškia, jam suteikia tokį žinojimą, galės, bet nesuteikia, ko širdis net yra. Šito širingio. Ir čia šito pamadarykis sako, dievotasis valdovas, dievotas, reiškia, Maharadžas Parikšitas, reiškia, nukreipęs, jis viskas, tyras bakta, reiškia, baktas, tai reiškia, baktas visiškai tas, kuris jau tobulai tarnauja viešpačiui. Gailėjusi, kad nesąmoningai taip nutiko su įdų neturinčių galingų brahmanų. Karalius buvo kilnus žmogus, kilnus. Ir kilniam žmogui atgailauti natūralu. Kilnas parodytas, kada pasakyta, kada žmogus atgailauja, kai jis kilnus. Va. Ir sako, ir atgaila, jam užtenka tik gailėtis, atperka visas padarytas nuodėmes, jeigu žmogus daugiau negavo. Kai mes, jeigu einam į bažnyčią, jeigu einam į bažnyčią, kaip ten žmonės, kaltas. Mažai išpažinti, turi nedaryti, nutraukti viskas. Tas viskas užgesta. Bet jeigu toliau tęsia viskas, neišperkit. Sako, išperka visas netyčia. Jeigu netyčia padaryta, netyčia. Baktų padėtas nuodėmes. Baktai be abejo nesako, neturi įdų prapadą. Baktai neturi įdų. Baktas nuoširdžiai atgailauja dėl atsitiktinių savo nuodėmių ir viešpaties malonė visos bakto nenoromis padarytos nuodėmes sudega jo atgailos ugnyje. Atgailos ugnis. Mūsų dabar atgailos ugnis yra mahamantra. Atgailos ugnis. Nes mes prašome tarnauti, reiškia, mes nieko jau nebenurim dėl savęs. Kai mes skartuojam Maha mantrą, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Matot, mes patys lendam į ugnį. Kada lendam kutį ugnį, mes atiduodam visą save, visą. Aš nieko jau savo nebenuriu, nieko nebenuriu. O visų patraukliausias, kreipiuosi, o visą džiuginantis viešpatį. Leisk man tau tarnauti, priimk, leisk mane tarnauti, aš jau tarnauti noriu. Ne šiaip dirbti, ne taip kažką savo prašau, bet prašau vieno, tik leisk man tarnauti. Matot, net negali pasiviešpatį taip šiaip savo ir būt tarnau, bet turi paprašyti, kad jis leistų, net ir čia jau prašyti. Visiškas nuolankumas, visiškas. Leisk man tau tarnauti. Va, kaip reikia suprasti. Ir mes čia prieinam prie to momento visas... Dėlniotas skyrius, mano skirta, kam dvasinio mokytojų pasirodymą. Šukadėjau Gosvamio asmenyje. Kas keišiausia, kad Maharadžas prieš jas daug vyresnis. Šukadėjau Gosvamis daug jaunesnis. 16 skaičiai metų. 16 gimė, nu vyresnis, 18. Jaunolis, visiškai. Jaunolis. Bet jo kvalifikacija leidžia jam
nu, jo švarumas, praeiti gyvenimai, iški, leidžia jam būti dvasiniam mokytojui Maharadžo Parikšito. Švodėjus Dugosvamis nie gramą neprisirišęs prie šito materialus pasaulio, absoliučiai. Mes dar kalbėsim apie jį. Jūs turbūt pamenat, kaip jis gimė, reiškia, pabėgo iš namų. Gimė 16 metų, mama ne 16 metų, jis negimė. Ne iš tą pasaulį. Įdomiausia, mums sunku tai suvokti. Tėvas prašė, o pas galiausiai, kai jis gimė, jis pabėgo iš namų, iš vis. Dėl ko bėgo? Kad neprisirišti prie šito materialaus pasaulio. Kaip neprisirišti? Nu, prie tų santykių, mama, tėtė, sūnus, aš. Čia yra sąlygotumas. Mes laikom čia mamytė, tėvelis, broliukai, sesutė, žmona, vyras, pusbrolis, reiškia, firma, akcijos, žemė, namas, kompiuteris, telefonas, draugai. Tai viskas yra sąlygota. Jeigu mes matytumėm, kiek mes praeituose gyvenimuose turim brolių, seserų, žmonų, vaikų, mes apstulptumėm. Tada mes visus mylėtume. Supratome, kad čia visi išmaišyti, bet mes sąlygoti. Tokia pavardė, tokia giminė, iš tokio miesto, iš tokio rajono, negras, baltas, geltonas, juodas, urakis, plačiakis. Taip, įsivaizduojate, kokie sąlygoti, kokie o tokie susispaudė. Daugiausiai mes visi suspaudė tik savyje. Tokie mažiukai, savo. Pas mus net neišplinta sąmonė iki šeimos, įsivaizduojate. Šeimos net beveik mes negalim sukurti, visi pykstas šeimos net nesukurim. Ką jau kalbėti apie giminę? Apie namą, apie miestą, apie valstybę, apie žemę, o čia yra sąmonė, apie tą visą materialų pasaulį, iš vis apie kosmosą, viešpatė sąmonė, tai visą apriepinti. Mes tokie, tik savo įsivaizduoti, savo, kirminas. Kirminai, kirmino sąmonė, pačiam pakrims, ką, vėl, kirmino, nes nenorim dalinti net, nu, dėl ko šeima pykstasi, dėl ko nesugyvena vyra, žmona, kirmino sąmonė, savo paėsti. Viskas. Tai va, šeima yra pirma tokia kaip ir institucija, kur bandai, nu, kažkaip jau daugiau dėl kito, kažkam kitam biškį padaryti. Kad ir savam, tipo žmonai, savo vyrui, sūnui, biškį, dukrai, va, prasiplėčiai 4-3 žmonių sąmonės, 5, jeigu ten 5 šeimos nariai. O daugiau nes, o paskui dar, aišku, yra kaip senelį, ar ne, senelį, va, biškį jau daugiau, dar biškį prasiplėčiai ten, ta sąmonė paskui giminėje yra, bet neprasiplėčiai dažniausiai dabar. Vat kiek. Kiek mes mokome dvasiškai, supraskite. Šiandien aš noriu pakalbėti, kadangi čia jūs visi jauni ir televizijos žiūrovai jauni. Visom prasmėm, iškia. Apie tai, kas yra dvasinis mokytojas, čia mes kalbėsime, čia labai svarbu. Šiandien norėjau pakalbėti apie tokią instituciją, apie tokią dalyką, kaip kad ateidėkime dvasinio mokytojo, tai mums visiem aktualu, kas jau ir turi, kas dar neturės, pranama mantra. Pranama mantra. Ir čia pasirodė Šukadeva Gosvami, jis iš karto priims, reiškia, Maharadžą Parikšitą tiesiogiai dvasinio mokytojo. Šukadeva Gosvami sutiks, reiškia, išmokyti ir duot žinojimą. Šiandien aš noriu atskleisti, kas yra pranama mantra. Tai labai svarbu, kadangi šiais metais va ne vienas iš jūsų, ruošiasi, reiškia, prašyti pas dvasinį mokytoją pranamo mantros. Kas šiandien neprašys, kitais metais prašys, dar kitais metais prašys, dar kitais metais prašys. Ir paskui tą pranamo mantrą su mumis bus visą gyvenimą, visą likusį gyvenimą, nes jis neišnyksta. Pranamo mantra, tai reiškia, mano ryšys su dvasiniu mokytoju, mano ryšys su jo dvasiniu mokytoju, mano ryšys su visą parampą, mano ryšys su aukščiausiu dievo asmeniu. Tiesiogiai. Pranamo mantra suriša mane, per mokytoją, su aukščiausiu dievo asmeniu. Nėra kito būdo, kaip sakant. Aišku, be dar maha mantros. Bet tai ryšys, tiesioginis. Tai aš turiu tokią, reiškia, gražią knygutę, varžymas das, kuri vadinasi dikš, išventinimas. Ir čia apie visą dėškį dikšą prašo. Bet aš pasirinkau šiandien pranamo mantrą, kadangi jinai mums aktuali. Net jeigu mes turim pranamo mantrą, kartuojam, dar kartą bus neblogai prisiminti, kas ten yra tokio, kas ten tokio, atsiaiškinti kitos gilumos. Aišku, galėtumėm dar ten 5 kartus paskui skaityti. Nes patys jaučiate, kiekvieną kartą mes ir tą patį kalbant, gilis yra. Tu viską žinai, bet ir vėl nežinai, užmirštusi, painiu, kiekvieną kartą Krišna duoda tam naują pojūtį, ne? Ten begalybė, ten eini kaip arbarkštynus, vis kažkas daro, atsidaro, čia nektaro nektaras. Tai ką reiškia pranama? Pranama reiškia, kad
siūlomi nusilenkimai. Taip ir verčiasi pranama, tai siūlo reiškia nusilenkimus. Nusilenkimų siūlymas, pagarbos, garbinimo nusilenkimų siūlymas, pranama. O mantra tai kas išlaisina protą. Mūsų protas neišlaisintas. Jeigu mes mastom apie aukščiausią dievo asmenį, tai mūsų protas sudvasintas tuo akimirką. Dvasinis. Jis yra dvasinis protas, yra materialus protas. Jeigu mastome apie kasdienius tos reikalus kasdien, tai viskas mes pririšti prie materijos. Viskas. Mes ne dvasinė pasaulyje. Inkaras numestas ir mes, kaip laivas sustoja arba valtis įmeta inkarus. Sunku kažkokį svorį arba kablį, kad nenuneštų audra, ten dar kažkas ir vietoje esi. Gali kiek nori ir ploti. Gali gazų duoti, gal nutrauksiu, gal ne, bet plauk negalėsi. Visi temas, laiko. Tai va, mūsų prie to materialus pasaulio laiko materialus protas. Materialus protas, jis pririšamos. Ir dėl šito materialus proto mes ir kenčiam, daugiau ne dėl nieko. Ne dėl nieko, materialus protas. Norim pasitenkinti. Realizuoti savo dvasinę esybę, savo būseną, būti, reiškia, materialiom priemonėm. Tai neįmanoma. Tai va, pranama reiškia, kaip sakiau, nusilenkimų siūlymas, o mantra tai kas reiškia užima protą. Pranama mantra šventrėšė rašo išgelbsti protą. Išgelbsti protą reiškia užimant protą meditacijai dvasinį moktų. Meditacija. Pranama mantra, kai mes kalbėjome pranama, jeigu įdėmiai klausomės, reiškia jos visos praktiškai taip pat prasideda, reiškia, užima proto, aš medituoju dvasinį moktą, aš susitinku su juo, reiškia, susiliečiu, prisijungiu, įkišu rezetį. Va čia pranama, elektra atsiranda iš karto. Pranama mantra apibrėžia dvasinio mokytojo, reiškia, prigimti ir savybės. Per pranama mantra mes, ką, gaunam dvasinę energiją iš dvasinio mokytojo. Ir savybės, mokytojo savybės. Mokytojas turi visas aukščiausio dievo asmens savybės. Dievo savybės. Tai ateina mums. Kiek jinai svarbi reikia suvokti. Tai ne šiaip formalumas kažkoks. Labai svarbus reiškia. Toliau, kai vieną kartą, kai mokinys, čia kandidatas dar, kai tik medituoja, reiškia, pirmą laiptelį ateiti pas dvasinį mokytojų, tai reiškia gauti pranamą mantrą iš dvasinio mokytojų. Nuo to prasideda kelias į dvasinį pasaulį. Aišku, jis prasideda nuo to, kai mes asmeniškai pradėjom kartuoti mantrą, atėjom iš Šimantbago, tai į Mangalarą, tai bendravom su atsidavusiais festivaliais, čia visa kita. Bet ryšys su dvasiniu mokytoju prasideda nuo pranamos mantros. Viskas iški. Metu virvė ir mokytis pagaunam. Nu, vat, jau dabar bandysiu tave išlaikyti. Pranamo mantrą. Taigi vieną kartą, kai kandidatas į mokinius reiškia sukartuoja mantrą, tai jis patvirtina savo norą būti surišta su dvasiniu mokytoju tarnaujant Krišnai. Pas dvasinį mokytoją ir priimam jį, neinam tik dėl to, ne dėl to, kad reiškia ten gauti iš jo kažkokio turto, kad jis užrašytų kokias žemės, dvasinį mokytoją neturi dar kažkokios naudos, ne. Kad mes, aš galėčiau kartu su juo manis duotų galimybę tarnauti Krišną. Nes jis jau žino, kaip tarnauti Krišną. Kartuojant šitą pranamą mantrą, mes susiriškam su dvasiniu mokytoju ir pradedam tarnauti Krišnai. Reikia suvokti, va, pranamos mantros reiškia svarbą ir ją kartuojant, labai susikoncentruoti. Susikoncentruoti. Svarba. Labai didžiulė svarba. Ir pranamos mantros kartuojimas neturi susivesti į formalumą, kad reikia jau čia sukartuojus. Į nieką nereikia taip susikoncentruoti. Reiškia, jeigu mes mokam pranamą mantrą, sukoncentruojam pranamą mantrą, girdim, jaučiam, išjaučiam, tai turi, reiškia, atsidaryti širdis, širdies vardai turi atsidaryti, reiškia, ten turi būti jausmai. Iš pradžių gali būti jie materialus, formalus, kadangi reikia, bet tu atsidarys dvasiniai jausmai, mes pradėsim jausti tą dvasinį mokytį, matyti net jį. Viskas, ir nesvarbu, kur dvasinis mokytis bus, ar šitam jau materialiam pasaulyje, čia žemė, ar bus išėjęs, bus tiesioginis ryšys, atsidarys vartelį, žukt. Tai neturi susivesti formalumą. Iš pradžių, kol tokia sąmonė, formalumas bus, faktas, bet paskui, reiškia, atgis. Šudakirti brabu, asmeninis, Šilas Prabhupadas tarnas pasakoja, pasiklausykite. Asmeninis Šilas Prabhupadas tarnas pasakoja. Kartais Šilas Prabhupada, reiškia, kai jį masažuodavo jo kūną, Šilas Prabhupada, žinom, jau amžiuje, kai atėjo amžiaus jo kūnai, jis kūnas duoda vis tiek savo žinojimą,
Tai jį kasdien masažuodavo. Savo, kai Šrilas Prabhupadas vykdavo kūno masažas, jis, kai jį masažuodavo, reiškia, spręsdavo kitus dalykus, užsiimdavo kitomis tarnystėmis. Kartais būdavo taip, kad jo sekretorius skaitydavo jam paštą gautą. Ateidavo sekretorius ir skaitydavo paštą. Ir jis diktuodavo, reiškia, Prabhupada diktuodavo sekretorių atsakymus žmonėms. Suvokim, kad tais laikais sekretorio pašto nebuvo, mobilių telefonų nebuvo, viskas buvo per laiškus bendraujama. Kartais ateidavo, sako, sanskrito redaktorius, žinos Prabhupados knygų Šrimad Bhagavatam, kai jis leido, irgi su klausimais. Ir, reiškia, ir perskaitydavo Šrilai Prabhupadai, ką suredaguodavo tas redaktorius. Nes Šrila Prabhupada ir naktim ir kitų laikų rašydavo, versdavo Šrimad Bhagavatam, komentarus rašydavo. Tai sekretorius perskaitydavo, ką suredaguodavo. Ir sako, tą vieną dieną, kai aš buvau pas Šrila Prabhupada, reiškia, masažo metu, sanskrito redaktorius užėjo kelis kartus pas Šrila Prabhupada ir derino tekstus. Reiškia, jis pirmą kartą, jis nusilenkė pagal visas taisyklės Prabhupada, reiškia. Nesvarbu, kad daug čia asmenės sekretorius, bet visą laiką, reiškia, nusilenkdavo pagal taisyklės, neperžengdavo etiketo, reiškia. Ta, pirmą kartą, kai taip turėtų būti. Sako, pirmą kartą atėjo nusilenkė pagal taisyklės, pagal etiketą. Antrą kartą, kai atėjo, sako. Jis reiškia, vos galo palėti grindis, tas sanskrito, reiškia, vertėjas. Ir greitai, sako, pakilo, kad Prabhupadai užduotų klausimus. Ir kai... Tai pasikurtojo kelis kartus, nes dar kelis kartus atėjo. Šrila Prabhupada, reiškia, jam atskaitė. Šrila Prabhupada jam sako. Sako, kas tu čia per kirvis, reiškia. Kaip tu lenkiesi? Sako, kirvio čia neturi būti, turi normaliai lenktis, reiškia. Prabhupada jį moko. Okay. Ir kai jis kalbėjo, reiškia, tariant žodį, reiškia, kirvis, jis rodė ranką. Kaip, reiškia, kaip tu čia lenkiesi, sako, reiškia. Kaip tu liktai kapoji, reiškia. Kas čia per tai, nu, negracingai, reiškia, manau tai pasakyti. Mokė į tokį teto, net lenktis. Tai jeigu nemokė dvasį, nemokė tu nusilenkti, Dievui nemokė. Nemokės nusilenkti. Reikia suvokti, kad čia mes mokomės aukščiausiam Dievo asmeniu lenktis. Ir Šrila Prabhupada mus perspėjo, reiškia, kad jeigu mes, reiškia, lenkiamės kaip kirviai, reiškia, tai mes nukirsime savo atsinamo tarnystės tą laidą, lianą. Nebus ryšio su dvasiniu mokytoju, nebus su Krišna. Tai va, taip mes, taip yra svarbu, reiškia, tas pojūtis, tos pranamas mantros. Sako, tardamas mokinys, būsimas mokinys dvasiniu mokytoju, tardamas pranamą mantrą, turi ją sudėti, reiškia, visą savo sąmonę. Ką reiškia dėti savo sąmonę? Apie nieką daugiau negalvoji. Reiškia, sąmonė, tai jinai gali būti ir tokia, bet gali būti ir tokia. Priklausomai nuo to, ką mes galvojam. Kad nekiltų kitų minčių. Tai va, pranamą mantrą tariant, reikia dėti visą savo sąmonę. Tai padės sustiprinti ryšį su guru. Ir nors guru gali būti matot toli, ne čia pat. Mes galėtume pas dvasinį mokytoją, jeigu įdaršame, dvasinis mokytojas yra, tai kaip tai mums lengviau reikti koncentruotis. Mes irgi turime neskubėti, reiškia, pasakyti visą pranamą mantrą ten, reiškia, savo mintise. Visą pilnai, neskubėti, kad čia greitai reikia dar kažką, visą pranamantą. O jeigu dvasinio mokytojo nėra, irgi visą pranamantą pasakyti. Tai atsiranda ryšys su mokytoju. Pranamantra susideda iš dviejų dalių. Pirma dalis, reiškia, visų pranamantrų iskonė yra vienoda, pirma dalis, reiškia. Pagal, jinai tokia pat, kaip Šrilos Prabhupados pranamantra. Namo Višnu padaja Krišna prieš tą būtalį, šimatė. Ir paskui jau sakome, arba Šrila Prabhupada, arba savo dvasinio mokytojo, reiškia, vardą. Va. Antra dalis pranamos mantros praneša apie dvasinio mokytojo misiją ir jo nuotaiką. Kokią misiją atlieka dvasinis mokytojas ir kokia yra nuotaika. Jinai gali būti, reiškia, iš vieno arba kelių žodžių arba net sakinio antra dalis. Jis skirsis nuo Šrilos Prabhupados. O čia visą Šrilos Prabhupados mantra. Namo Višnu padaja Krišna prieš tą būtalį, šimatė, Bhaktivedanta Svamima Prabhupada, reiškia mantra. O čia dvasinio mokytojo, jeigu sakoma, reiškia, kitokia bus. Tai pirma dalis pranamos mantros. Namas reiškia nusilenkimas.
mes sakom. Nama. Tai namas reiškia nusilenkimas. Na yra neigimas ne, o maja mano. Tai va. Nama. Namaha. Reiškia, mes neigiam savo egoizmo. Nėra egoizmo pas mus. Mes atsiduodam. Om. Tai bidža mantra arba pranama. Tai garsinės absoliučios tiesos išreiška. Nama om, om. Reiškia, aukščiausio dievo asmens išreiška. Tik nama om, reiškia, aš lenkiuosi tam, kuris atstovauja aukščiausią tiesą. Reiškia, aš lenkiuosi dvasiniam mokytojui, kuris atstovauja absoliučią tiesą. Verčiasi. Nama om. Višnupada, tai bendras kreipinys į dvasinį mokytoją. Namo Višnupada, tai va, kreipinys į dvasinį mokytoją. Pada ir verčiasi kaip pėda. Pada, matot, kaip pėda. Ar tai žodžiai, nes lietuviška kalba, ne? Padas, padas, ne? Bato padas, kojos padas, nesakoma, ne? Tai va, pada, matot, kaip arti sanskritų kalbos, reiškia, su lietuvių kalba. Tai pada reiškia pėda. Arba padėti, kurią užima žmogus, sako. Višnupada reiškia, kad tas, kuris rado prieglapstį prie aukščiausio dievo asmens lotuso pėdų. Reiškia, tai tokią padėtį jau dvasinis mokytojas turi. Jis jau radęs, reiškia, savo prieglapstį prie aukščiausio dievo asmens lotuso pėdų. Ir tai reiškia, kad jis nesiskiria nuo aukščiausio dievo asmens ir jis yra jo atstovas. Dvasinis mokytojas, reiškia, yra aukščiausios dievo asmens atstovas. Mes žinom visais laikais, net viduramžiais, kaip karaliai paskirdavo Europos karaliai, ten, Ispanijos, Italijos, Prancūzijos, Anglijos, savo vietininkus kažkur savo kolonijose. Tai būdavo ten vicekaraliai arba vicegubernatoriai, dar kažkas postai. Reiškia, jis atstovaudavo visą tą teritoriją valdytuvo karaliaus vardu. Ir karalius siūsdavo ką? Pelno dalį, surinkdamas mokesčius ar dar kažkas geriausia. Tai va čia, reiškia, dvasinis mokytojas irgi yra aukščiausio dievo asmens atstovas. Ir mes kreipiamės į jį. Krišna priešitaja, tai verčiasi reiškia tas, kuris yra brangus aukščiausiam dievo asmeniui. Krišna. Krišna priešitaja reiškia tas, kuris brangus aukščiausiam dievo asmeniui. Reiškia, nors dvasinis mokytojas ir užima kaip ir, reiškia, dievo asmens padėti mokinių atžvilgių, jis dar nėra Krišna, reiškia, jis yra tik atstovas. Reiškia, jis yra, o dvasinis mokytojas labai artimas aukščiausio dievo asmens tarnas. Tą reikia suvokti, reiškia. Ir jis randasi tokioj pat nuotaikoj, vat kas svarbiausia, ir jis randasi tokioj pat nuotaikoj, kaip aukščiausio dievo asmuo. Ką tai reiškia nuotaikoj? Jis yra labai maloningas. Viešpats, ką mes be padarytumėm, jis galiausiai atleidžia. Reiškia, mokytojas irgi atleidžia. Jo tokia nuotaika. Jis tiek savo realizavęs. Ir tai atitinka, sako, Šri Guru Vaštakos, reiškia, viena iš eilučių. Sakšat Haritvena Samasta Šastrai. Reiškia, visi šventraščiai tvirtina, kad dvasinis mokytojas nesiskiria nuo aukščiausio viešpatės. Reiškia, todėl jis yra labai artimas aukščiausio dievo asmens tarnas. Kad mes suprastumėm, kas yra tas dievas ir kokia padėtis dvasinio mokytojo, jis yra labai, labai artimas. Labai artimas. Būtalė reiškia ant žemės. Reiškia, ką reiškia ant žemės? Tai reiškia, kad dvasinis mokytojas gyvena čia ir mes per dvasinį mokytoją galime pamatyti Krišną. Mums labai sunku tai patiems pamatyti, pajausti, net jeigu žiūrėjome paveiksliukus, realizuoti. Bet kai matom dvasinį mokytoją savo, mes per jį galime pajausti, koks Krišna. Iš išvaizdos, iš elgesio, iš manierų, iš kalbos, iš visko, iš tylėjimo net. Koks jis yra Krišna. Va kaip reiškia. Ir dar kas svarbiausia ant žemės, reiškia tas butalė. Tai reiškia, kad jis yra tarp žmonių, tarp mūsų, jis nesislėpia. Krišna slepiasi, man. Jo nėra. Jis yra, bet ir nėra. Negali būti šiandien. O mokytojas nesislėpia. Iš šeria, reiškia. Ir jo dvasinio mokytojo misija yra tame, kad
Jis padeda aukščiausiam Dievo asmeniui, reiškia, iš šito žemės gražinti dvasinį pasaulį gyvas būtybės, žmonės. Va jumis gražinti. Ir antroji eilutė, mes sakome žodį širimatė. Širimatė reiškia, kad dvasinis mokytojas turi tas vertybės, savybės tokias pat kaip aukščiausias Dievo asmo. Aukščiausias Dievo asmo reiškia turi ką, mes žinom, žinojimą, šlovę, jėgą, turtus, ne, žinias, atsižadėjimą. Ir dvasinis mokytojas tiek, kiek reikia, gali irgi apreikšti tas galės kaip ir Krišna ir padėti mums pamatyti Krišną. Jis irgi tą patį turi. Ir tai reiškia taip, naminė, reiškia tas, kuris turi tą vardą. Tas turi kurį vardą. Tai pirmos dalies šitos pranamos mantro teksto reiškia sekančią reiškia. Aš siūlau savo nusilinkimus, va savo dvasiniam mokytojui vardas, reiškia, kuris yra labai artimas aukščiausio Dievo asmens palidovas, kuris turi daugybę vertybių. Ir jis yra aukščiausio Dievo asmens atstovas žemėje. Kai mes sakome antrą dalį, reiškia, pranavomas mantra su dvasiniam mokytojui vardu. Ir šita pranavom mantra universali visiems dvasiniams mokytojams, reiškia, kurie yra jūs skonė. Nes jie yra visi aukščiausių Dievo asmens Sri Krišnos ir viešpačias Čaitanjos Mahaprabhu atstovai čia pas mus. Ir jie yra jų įpareigoti, kad užimtų mus sankirtinos tarnystė. Sankirtina, tai reiškia kartu šventus Dievo vardus. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Tai visų dvasinių mokytojų, kurie randasi į skonę, reiškia jų kaip ir misija, socialinio tarnystė, nukreipti visus atsidavusius, reiškia, viešpatės Šeitanijos misija ir Šilas Prabhupados, reiškia, kaip Ačarijos irgi misijai. Skleisti, reiškia, Krišnos, Dievo sąmonė šitoj planetoje. Tai pranavo mantra pradeda išreikšti samangą, tai reiškia ryšį su Krišna per guru. Mes žinom, kad tiesiai pas Krišną nenueis, reikia guru. Reiškia, ir mokinys prisimena apie Krišną, apie dvasinį mokytoją, apie save ir apie tai, kad jų tarnystė reiškia yra pirmutinė jų užduotis, mūsų gyvenimo prasmė, esmė, tarnauti, reiškia, dvasinį mokytoją, tarnauti Krišnai. Iki tol, kol mes neturim dvasinio mokytojo, mes turim kartuoti pradavom mantrą Šilai Prabhupadai. Šilai Prabhupadai. Kol netin dvasinis mokytojas mūsų reiškia. Ir net gavus pranavom mantrą, nereikia užmiršti ryšio su Prabhupada. Tai pirmas sukartojimas reiškia pranavom mantrą dvasinio mokytojo, paskui kartuojama Šilai Prabhupadai mantrą. Pranavom mantrą. Visada taip. Nes Šilai Prabhupadai yra pagrindinis vedlys. Šitam atiriam pasaulyje. Ir mokinys gavęs pranavo mantrą, reiškia, turi laikytis visų atsidavimo tarnystės reguliuojančių principų. Reiškia, tai kartuoti šventus Dievo vardus, o keliauti kiekvieną rytą į Mangalartį, klausytis Šrimad Bhagavatam, lenktis dievybėms, nu visą ką mes ir darome. Turėtų sakyti, kaip žinom, mėsos, žuvies, kiaušinių, degtinės, kavos, juodos žalios arbatos. Visko reiškia. Ir jis turi gyventi, reiškia, jau gavęs žmogus pranavo mantrą, taip kaip jau ir išventintas, ta prasme, laikytis tų principų. Čia ir išbandymas. Ir jeigu mokinys išvysto visas va, tas keturių reguliuojančių principų laikymosi taisyklės, tai po kažkurio laiko jis gali gauti jau ką išventinimą. Jis tai jau prisiekė visam gyvenimui. Čia tą laiką, kada mokinį išventins į mokinius, nustato kiekvienas dikšo guru atskirai laikotarpiu.
Hari Bhakti Vilasui, reiškia, iš Višnu Jamalos sąrašo surašomas visas sąrašas to, ko turi laikytis mokinys, kuris atsiduoda dvasiniam mokytojui. Kaip ir taisyklės, reikalavimai. Nors Šila Prabhupada nereikalavo, kad tai viso to griežtai laikytis, tačiau praktiškai iš skonė praktiškai beveik viso to laikosi. Ir, nu, atsidėjimo nektarė, Šila Prabhupada reiškia kalba apie reguliuojančius vaišnavų principus, kuriuos reikia sekti. Ir tie, kas seka Šila Prabhupada, tai praktiškai nu, tai gyvenimo pagrindas. Kokie reiškia, tai mes vadinama sana bhakti, reiškia. Sana, taisyklės, kaip mes kiekvieną rytą, kiekvieną dieną mes gyvename. Kokios tos taisyklės? Tai keltis anksti ryte iki saulės patikėjimo, brahma muhurta laikas. Brahma muhurta, reiškia. Brahma muhurta laikas, tai palankus laikas susimti dvasinę praktiką. Ir ne tik dvasinę praktiką, tai pagrindas psichinės ir fizinės sveikatos. Ir brahma muhurta laikas prasideda 96 sekundės iki saulės patikėjimo. Minutės atsiprašau, ne sekundės, jo. Čia sekundės, džiup, minutė, aiškiai, daugiau. 96 minutės, aiškiai. Toliau reikia ryte ką, nusimaudyti. Gal nemaudyti, susipilti tiesiog kibirą vandens. Galima švakarą pastatyti laukia kibirą, tiesiog o čia išbėgti lauką, šliukšti viskas. Tik pabūsti. Maja nuplauti, nėra ten prasmės, reiškia, po dušų duotis šampūnai, dar kažkas, žinot, galvą plauti, ne, tiesiog mums plauti. Užsidėti švarius rūbus, reiškia, apsirengti švariais rūbais. Ir švarus rūbai, tai reiškia durybė. Bus lengva medituoti, kartuoti džiapą. O susirišti šiką, reiškia. Šiką, sako, man reikia užsirišti po to, kai esi jau apsirengę švariais rūbais. Ritualas to reikalauja, reiškia. Užsirišant šiką reikia kartuoti pirmą eilutę iš Brahma Gayatri, reiškia, nu, čia jeigu jau žmogus turi Gayatri eilutę, reiškia, arba Maha Mantra. Visi kiti, jeigu šis nėra Brahma, tai kartuoja Maha Mantra, rišant, reiškia, šiką. Toliau reikia savo kūną papuošti tilaką, ne? Viešpaties pėdomis ir tariant šventus viešpaties vardus. Mes žinome, kad ant kūno dedame 12 ženklų. Ne? Toliau. Paskui, reiškia, žadinamos dievybės, paskui puošiamas laktorius, reiškia, kas dar darama, reiškia, mes, mangalarit, reiškia, šokam dievybėms, siūlom joms nusilenkimus. Ir svarbiausias tame, sakome, yra šventų vardų gėdojimas. Visame tame šventų viešpaties vardų kartojimas. Kiekvieną rytą viešpačiui siūlomas maistas. Net jeigu būna kažkokie pasnikai, ar ekadešiai, viešpačiui vis tik reikia siūlyti maistą. Su pagarba, rašoma, reikia išgerbti Čarinamritą. Su pagarba. Su pagarba. Kad pagėt Čarinamritą užtenka 3 lašelių, sakoma. 3 lašelių. Turi būti labai atsargus, kad neišpilti ant žemės Čarinamritos. Jinai šventa. Reiškia, nepagarba, mes įžiūrėjom viešpatės formą. Mes įžiūrėjom viešpatį, kaip jų. Nu, mūrtinu mes turime ant žemės. Vat, kiek turėtume būti dėmesingi, kai kažkam dalinam, ar jau patys, kad neįsilėtų ant žemės. Paskui pošiamos dievybės, lenkiamos, reiškia, šalagramai šilai arba kito viešpatės formos, reiškia. Šalagramai šilai lenkės tik brakmą, mes neturim, reiškia. Ir taip, pati paprasčiausia forma, reiškia, viešpačių garbinama yra gaura nitai, nes ten reikalavimai, aukščių kažkokų tai reikalavimų, standartų. Toliau, viešpačių nusilenkimai, kiek tai įmanoma, reiškia, gražesni nusilenkimai tulas į medeliui. Sakoma, kai žmogus laisto tulas, mes kiekvieną rystą laisto mane, siūlo maratį, kiekvieną dieną
ją garbinam ir prižiūrim, tai atsidavęs gauna ypatingus palaiminimus, ypatingus. Tulasime lapelius, sakoma, reiškia, reikia surinkti su ypatinga pagarba, reiškia. Ir renkant lapelius, reikia kartuoti dar mantrą specialią. Tulasi, artam, džanamasi. Paskui yra labai, sakoma, palanku pavostyti, reiškia, tulasi lapelius. Jeigu ir žydelius, jeigu mes pasiūlom viešpačiui. Kasdien reikia klausyti Šemat Bhagavatam ir lenktis viešpačiui bent 3 kartus į dieną. Ir visuose šventėse dalyvauti kaip viešpatės tarnai. Ypatingas būna šventės, mes juose dalyvaujame, ne? Ir tikėti, turėti tikėjimą į dvasinį mokytoją. Tikėti jo žodžiais, tikėti jo gyvenimu. Tikras mokinys, sako, daro viską, ką jis sako jam guru. Ir nebijo jokio nešvaraus darbo. Reiškia, dvasinis mokytis yra aukščiausio Dievo asmens atstovas, kaip jis pats, reiškia, ir jo visus nurodymus reikia priimti kaip aukščiausio Dievo asmens nurodymus. Jeigu mokinys nori patenkinti aukščiausio Dievo asmenį, tai jis turi įvykdyti visus, reiškia, savo mokytojo nurodymus. Tada gauna mokinys viešpatės palaiminimus. Reikia gerbti viešpatės prasadą, maisto likučius. Ir mes kartuojam visą laiką, reiškia, prasadą sevoje, mantrą, kad pagarbinam viešpatį, reiškia, prasadas nesiskiria nuo viešpatės. Vat reiktų suvokti prasado reikšmę. Prasadas nesiskiria nuo viešpatės. Ir reikia labai pagarbiai su juo, reiškia, elgtis. Negalima išmesti šiukšlių dėžę, mes žinom, ar ne. Toliau labai svarbu, žinoma, tarnystė bendrauti su davusiais. Čia pagrindų pagrindas. Šiuo vakar kalbėjau, pagrindų pagrindas, reiškia. Nebendraujant su vaišnavais, sakoma, neįmanoma palaikyti Krišnos sąmonės, dvasius tos. Jeigu nebendraujam, viskas nėra tokio. Mes neprieisim prie Krišnos, jeigu nebendrausim vienas su kitu, reiškia. Ir teisingai bendraujant su atsidavusiais, reiškia, vyksta greitas procesas Krišnos sąmonės, mes daug greičiau apsivalom. Reikia pasinikauti per akadašius. Kaip, ką daugiau ten daryti, kaip aš pakalbėsiu rytoj, nes laikas jinai pabaiga. Jeigu jums to tema įdomi, dobra namas matros, ir dėl dikšus. Kokiu klausimu turėtumėte? Prašau. Man atrodo, aš norėčiau grįžti jūsų pasakojimo pradžią, kur jūs kalbėjote apie tai, kad Krišna, na, sakykime taip, ne visai gal kaip čia pavadinti sąžiningais būdės, ar ne, ten nurodė, va, ten kal per kojas ir sulaužys ir visa kita. Koks yra tikslas visų šitų, nes Dievas lyg ir turėtų būti žmonių akise, jo, teisingumo reiškia tas etalonas, sakykime, ar ne, o čia tokie poelgiai lyg ir gali sukelti abejonių. Jeigu jisai visą laiką, jis yra visagalis, tai reiškia, gali sugalvoti įvairiausių net sąžiningų būdų, kaip galima visą tai laimėti. Bet kažkodėl, nu, išdykęs kartais būna, arba specialiai ką nors padaro taip. Koks yra viso šito reikalo tikslas? Tai rodo, kad Dievas nepriklausomos nuo nieko. Mes turėtume įstatyti į rėmus, matot, teisingai, kad jis elgtus dar kažkur, nu, supratėm. Mes taip jį apribotumėm. Jis jau būtų ribotas, tik šitai. O jis neribotas. Jis gali suvalgyti sviestą iš palydės ir prisisiuoti. Iš jūs nesipaišu nieko. Prisisiuoti, ne tik, kad ten prisisiuoti. Nu kaip Dievas gali prisisiuoti? Vat ir gali prisisiuoti. Va jis viską gali, matot kaip. Ką tik nori padaryti? Šitą žmogaus protų nesuvokimą. Tai žaidimas. Mes jeigu gai žinom filosofiją, mes jau nebesusimaišom, matot, net jeigu sudaužo tą durjotką, ar ką jis pakyla ten. Čia niekas nieko nepraranda. Dėl mūsų sąlygotumų, man atrodo, kad prarandam. Prarandam kūną, gyvybę, dar kažką, sąžiningumą prarandam. Iš vis nieko nėra, nei sąžininga, nei sąžininga. Pas Dievą yra vien tik meilė. Kokį veiksmą jis padarytų, yra vien tik meilė. Meilė. Iš jo žino tik meilė. Nu, baugdamas, nukirdamas, prakeikdamas, sudaržinat šakrą pasiūsdamas, ane, šušpalą ir dar kažkam.
Jis išgelbsti tą gyvą būtybę, daugiau net nereikia gyventi. Mes turim galvom, va, čia materialiam pasaulyje turi būti, nu, tai čia mums jau egzistuoja teisybės. Mum, Dievas neribotas. Čia žaidimai, lilus. Kiekvienas jo poligis yra lila, jinai to ypatinga. Va, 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 mes bandom gilintis. Net kai jis neveisingai padaro, mes gilinamės, kodė, kas čia, kaip čia gauna, naršom artėjom prie jo, suprantat kaip. Jis visur, iš visur iš jo eina pilnatvė, ekstazija. Ir per tą kiekvienas randa, ką ten pasigau tokį išmokų. Kas dar? Žiūrovai. Žiūrovai. Hare Krishna. Hare Krishna. Norėčiau sužinoti, ar filmas Mahabharata atitinka šventraščių tiesą. Norėčiau žinoti, ar filmas Mahabharata atitinka šventraščių, reiškia, tą siužetą normas, ne. Matot, filmas yra filmas. Nepasdarysi, nepastatysi jau. Iš vis reikia žinoti, kad sakoma, kad mūsų kūnas netobulamas, protas netobulas, dar kūnas. Filmas vis tiek bus kažko įnešta, žodis į žodį net kartosi ten nieko, bet esame perteikti. Esame perteikti. O visa kitas sužetas, žinot, režisuoja dar kūnos, kaip ten padaryti. Mesgi nepakviesim į filmą, reiškia, suvaidinti pandą, ar dar kūnos, kad tikrai jie nusileistų ir viską atkartotų. Vis tiek režisierius daina pagal šventraščius dar galimybės, techninės galimybės pastatymus, suprantat, siužetus, jis tik, nu, sužadina, kad žmogus žiūrėtų. Faktas, kad bus kažkiek išreikta, bet tai reikia visumą reikia žiūrėti. Čia vyksta ginčiai, matot, prie Pandos buvo 500 Bhagavad Gitos komentarų. Atrodo, Bhagavad Gita viešpaties žodžiai yra ir kiekvienas komentuoja savai kaip perpratęs. Čia kaip jis atrodo, va, aš realizavau. Bet Prabhupada sakė, kad jo Bhagavad Gita yra kokia yra, nes Prabhupada buvo realizavęs, gavęs, reiškia, tą tikrą tiesą, žinojimą, pagal paramparą. Tuo filmas skirsis, aišku, tai skirsis nuo šiek tiek tiesos, bet esmė perduot. Bent jau vis tiek žmogaus savo kelią leidžia suprasti, įsivaizduoti, nes ne visi skaito šiemat Bhagavad Gita, studijuoja, dvasinių mokytojų vedami. Vis tiek verta pažiūrėti. Kas daro? Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you.